čia visai netrukus įvyks tet-a-tet kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Pergalių receptą komanda pasiekė optimalią formą. Prisimename, kaip puikiai ketvirtfinalyje sugebėjo nukauti Vilniaus Lietuvos rytą čia Utenoje. Pats yra ne kartą sakęs, kas iš to, jeigu laimėsi rungtynės įmetęs 50 taškų, žiūrovams tai nebus gražu. Ta paprašė keitimo ir Aaronas Bestas ruošiasi debiutuoti šiose rungtynėse. Dar vienas žalgiriečių tolimas metimas ir šį kartą ketvirtuoju. 18-12, 7 sekundės iki atakos pabaigos. Ovidijus Galikas pučia Kevino Pangoso metimą. Aizėja Hartensteiną, taigi netiesioginis žvalgymas, jisai antradienį tikrai vyksta. Dovis Bičkauskis perima kamuolį iš... Antrasis atsarginis komandos žaidėjas taip aktyviai įsitraukė į rungtynes. Štai ir dabar jis neria po krepšiu ir Dovis Bičkauskis pelno du taškus. Juventus komanda dabar tą spaudimą vienu perdavimu pavyksta įveikti, bet Robertas Jevtokas. Dainių Adomaitį sėdint į čia tribūnose, kalbėjome apie jį prieš vieną iš minutės pertraukėlių. Jeigu šiandien Juventus komanda iškovotų pergalę, Dainiaus Adomaičio veidas. Komanda irgi klaidų padarė ne tiek jau mažai, 7, bet Žalgiris perėmė tik vieną kamuolį, taigi yra didžiulis skirtumas tarp. Serija gali nutrūkti šį vakarą prieš Kauno Žalgirį, nes šiandien čia Pukaitis ir klysta. Ir... Šiandien tiesiog tritaškus svaidantis, taip lyg linija būtų arčiau, negu ji yra nutolusi. Brokas Motumas situacijos nepamatymais. Sirutavičius arčiau krepšio per Broką Motumą. Nepabūksta aukštesnio varžovo. Visą sezoną irgi dažniausiai... Koks Leo Westermano perdavimas, tikra prancūziška juvelyrika čia Utenoje, perdavimas nežiūrint. Ir Antanas Kavaliauskas gauna tikrą desertą ant lėkštutės, po to jau, na, kas ir privaloma daryti, dėjimas iš viršaus vieną ranką. Džemaras Diksas. 10 taškų jo sąskaitoje, nors ir rungtynės ne pačios geriausios, čia Aizėja Hartensteinas atsiduria. Jau galbūt pavyks nutraukti tą nesėkmių seriją. Lekavičius laisvas. Nesusikalba gynyboje Juventus komanda ir Lukas Lekavičius už tai Žalgirio polimą. Prašė kamuolio Paulius Valinskas, Lukas Lekavičius užsižaidė, Džemaras Diksas, du lengvi taškai. Na, jeigu užtrauktų jis pergalę prieš Kauno Žalgirį, visi daugiau apie tai išnekėtų. Leo Westermanas plus Antanas Kavaliauskas. Jau buvo įveikęs dviejų varžovų gynybą. Klysta ir Žalgiris. Lukas Lekavičius perdimas varžovui į rankas, Džemaras Diksas. Išsimešti kamuolį iš užgalinės linijos. Dainius Šalingai pagauna perdimas prie tritaškio linijos Diksui. Dikso metimas ir nėra taškų. Džemaras Diksas išmetė beveik laisvas ir turėjo puikų šansą.